Evangelijoje pagal Joną pirmasis sakinys yra: pradžioje buvo žodis. Ir tas žodis buvo pas Dievą. Ir nuo to viskas ir prasidėjo. Beje, sakyčiau, Naujasis testamentas tai buvo pirmasis televizorius, kurį šiandien žmonės, žiūrėdami televizorių, net nesusimasto, kam turėtų būti dėkingi už tai. Ir Alytaus avangardizmo renginiai, būtent tai buvo renginiai, kurie parodė žmonėm televizoriaus išvirkščiąją pusę. Kad galima žiūrėti televizorių ir iš kitos pusės. Ir šitoj vietoj noriu atkreipti dėmesį visų. Televizorius žymiai daugiau turi ką pasakyti iš kitos pusės. Apsukite savo kompiuterių ekranus iš karto. Ir jūsų kompiuterio ekranai jums pasakys žymiai daugiau. Avangardas yra tai, kas eina priekyje. Ariergardas yra tai, kas lieka užpakalyje. O tai, kas yra per vidurį, yra tai, kas yra per vidurį. Stengiamės knygoje aprašyti, kiek galima trumpiau, ir gavosi tik tais 250 puslapių. Ir tai yra pati trumpiausia versija to, kas Alytuje vyko per daugiau negu 20 metų. Tai visų pirma reiškiniai, renginiai, kuriuos vykdžiau aš ir dar keletas draugų, kurie buvo aplink mane. Ir po to tų žmonių plėtėsi aplink mus, tai, ką mes mąstėm, ką mes galvojome, kaip keitėsi mūsų pažiūros, kaip keitėsi aplinka aplink mus, požiūris. Tai atsispindi knygoje. Ir tai mes galime šiandien vadinti tuo gyvenimu, kuris pro mus prabėgo. Tai natūraliai ta mintis išsirutuliojo, kadangi Redas yra rašęs tekstą dar vienai knygai. Aš irgi dalyvavau Meno streiko bienalėse. Ir tiesiog rašėm irgi vieną straipsnį, kuris po to išsivystė į knygą. Nusprendėm tą straipsnį išplėsti į knygą, kadangi tas straipsnis nepakliuvo į akademinį leidinį, buvo išcenzūruotas ir buvo pasiūlyta jį publikuoti be Redo Diržio. Tai mes tiesiog pagalvojom, kad tą straipsnį išplėsim į knygą ir išleisim kaip atskirą knygą. Mane kaip dailėtyrininką labai sudomino tie reiškiniai, nes aš nelabai žinojau iš tikrųjų apie tuos dalykus, ir kai susipažinau su Redu gal prieš 5 metus, pradėjau domėtis, pradėjau skaityti katalogus. Redas man davė įrašų video ir man tai pasirodė labai įdomus reiškinys, kuris praktiškai 20 metų yra toks, išskirtinis dalykas Lietuvoje, šiuolaikinio meno avangardizmo kontekste. Mes šiandien susirinkome, kad pakalbėti apie dar vieną Katę Maiše, tarsi, kurią Redas Diržys atnešė. Redas Diržys vėl atnešė į Kunčino biblioteką. Pirmoji Katė Maiše į Kunčino biblioteką buvo atnešta 1996 metais. Ir nuo to laiko, karts nuo karto, mes ten jo veikloj figuruojam kažkokie personažai arba kažkokios tai idėjų padavėjai, pavyzdžiui, su meilė miestu ir žmonėm. Redai, mano idėja buvo... Idėja? Tavo moto gyvenimo? Jo, ne. Aš manau, kad šiandien... Tekstas, aišku, Redai įsijungus, smarkiai paradikulėjo.